Jo, jis teisus. Jo, prieš irgi, prieš Dzūkus, bet išvykoj. Nežinau, dar iš tikro tik porą treniruočių sudalyvau, tai pirmas įspūdis toks tikrai neblogas. Dar, kaip sakyt, pradžiai yra sunkus, stengiuosi įsilieti į tą komandą, tai bus matyti ateity, kaip seksis. Čia pirmas, kaip sakyt, blinas neprisilo, bet reikės išlaikyti dabar tą kartelę visą. Net nežinau, iš tikro, jau kaip ir visas paprastas varžybas, susikaupęs ir viskas, tiesiog buvo mano diena. Gal toks biški jau duliukas buvo, bet kaip tie pirmi metimai kryto, tai nusiemė tą visą įtampą. Tai aš kaip ir esu metikas, tai toks ir nurodymas, mesti ir gintis, svarbiausia, iš tikrųjų, treneris akcentuoja gynybą. Nu, iš tikrųjų, nežinau, ką net atsakyti, tai tiesiog stengsiuos, kad komandai padėti laimėti, kad iš to paskutinės lentelės vietos pakeilti aukštyn, kad neiškris, kaip sakyti. Net nežinau, iš tikrųjų, gal tokia, kaip aš atėjau, gal čia nauji vėjai įsipūtė ar kas, tiesiog visi buvo labai gerai nusiteikę ir, kaip sakyt, niekas nepasidavė ir kovojo iki galo, svarbiausia, kaip sakyt, kovoti, praleido gynybai, vienas eina padėti ir taip toliau, sakyt, stengės visi. Nežinau, iš tikrųjų nebuvau, kai buvo tie legionieriai, tai sunku ką pasakyti. O pas kaip jauties tai komandai, kaip tai priėmė? Su kai kuriais esu žaidęs, tai, kaip sakyti, su lietuvis gerai sutarė, vis tiek jauna komanda, tai jokių problemų.